labas rytas. Turėjau atsikelti prieš 3 valandas geras. Atsikėliau vėliau 3 valandom, bet iš kitos pusės gal ir gerai. Tokį grožį pamačiau. Ta visa gamta tokia. Kaktusiukai va. Išdygę auga savo. Nu ir ramusis vandenynas. Tolumoj. Jo, atrodo tai nerealiai. Bangos daužosi. Tai va ten toliau pavažiavo šito keliuku yra kempingas. Dar vienas kitas namukas matosi. Bet kadangi aš vakar 12 nakties atvažiavau, tai čia man nelabai apsimokėjo. Bet kiek žinau, čia nais dar yra šaltas vanduo. Reikia važiuoti dar šiauriau, kad būtų šiltas, ramusis. Ten pabandysim ir pasimaudyti vėliau. Aišku, pirmo Ochos. Tai dabar šiandien ryte atsikėlęs tik palapinį, iš karto susipildžiau visą tą blanką ir dabar leido patvirtinti, nes jau yra daugiau negu 5 ryto, nes iki 5 ryto neleidžia. Palapinę truputį džiovinu, nes buvo drėgmės. Ir viskas, susipakuojam. Šiandien 12 km ir tas bus punktas. Laukinė gamta. Aišku, dabar dar yra tų kalvelių, paskui jau labiau dykumos prasidės. Jau dabar irgi medžių beveik nėra. Hello. They speak English. Okay. This one? Could be a bow. Si. Okay, gracias. Bet čia jau kiti mokesčiai keliu. Va dabar šitą punktą pravažiuot 3,5 euro. Pietuose būdavo apie 2,5. Čia jau euriukų brangiau. Keliai brangsta. Nors atrodo, šiaurė kaip tik yra skurdesnis kraštas ekonomiškai. Ir šiaip išsivystęs prasčiau yra, nes, nu ką, čia dykumas. Ir net, kaip sakė, patys žmonės tokie yra, nu, skurdesni šiauriai. Ekonomika prastesnė. Nu, nes šiaurė tik, kaip pagrindė, tik tais kasyklos. Yra iš kur turtingų miestų tenais ir žmonių, bet šiaip labiau Čilė koncentruojasi į pietus, nes ir gamta įspūdingesnė, ir turizmas labiau tenais vystosi, ir, nu, taip yra. Bet va, keliai brangsta. Tai dabar man iki Kopepo miesto 630 km, tai apie 6 valandėlės kelio. Tada nuo jo jau jame kaip ir paskutinis pasipildymas, jį dar kažko trūksta. Ir važiuosim link Ochos del Salado. Kad stoptelių degalinė, žiūriu, turi baku. Kadangi aš savo vieną dvidešimtinį turiu, o blemačką reikia dar antrą pasimti, nes ten dykumose, kad neužstrikčiau. Tai paprašiau, kad užpildytų. Baką savo turėsiu pilną ir dar 40 litrų bagažiniai. Manau, visai neblogai. Dabar tik klausimas, nežinau, kiek reikės nusileisti oro, nes ten būtina bus nusileisti oro, nes važiuosiu smėlėtų labai keliu. Tiksliau, išdžiūvusia upės vaga. Tai blemački, monometro neturiu. Gal tekti eksperimentiniu būdu nuleidinėti orą, kad visose padangose bent panašiai būtų. Aišku, galiu pabandyti čia nais užsukti ir pasižiūrėti, gal čia kažkur pardavinėja. Thank you.
Na štai. La Serena miestas. La Serena. Baltas dykumos miestas. Šiaip nemažas, kaip ir sakė Filipas. Mažesnis, žinoma, negu Santiago's, bet Sodimako parduotuvės net yra 3 ar 4, bet kadangi šiandien šeštadienis niekas nedirba, tas negerai. Nes norėčiau nusipirkt manometrą, padangom išsimatuot, bet. Kol kas nežinau, kur jį nusipirkt. Nes Sodimake tai raščiau, čia kaip senukai, bet sakau, šeštadienis. Nu, atlėkiau kažkokį rajonėlį, kinų maistą, bet nuėjau, buvo dar vartai atidaryti, sakė, nedirba dėjo. Nu, čia sunkiai dabar kažką ras dirbančio, dar ypatingai šeštadienis, ir dar covidas, tai karantinai visi. Mašiną užrakinti, net mašiną užrakinti per covidą. Duffman, oh yeah. Aš kaip policininkas kudokas. Nu ką, tai paliekam tada tą La Serena, dar planuoju grįžtant į ją užsukti, nueiti iki paplūdimio, bet dabar fokusas į šiaurę. Tai nei pavalgyt, nei mano metro. Jau vėl, kad čia štainis. Būčiau čia iškart radęs nusipirti, nes čia visokių tokių servisių, ko aplinkui pilna. Nu, yra tikrai kur. Net padangų servisą radau, tai būčiau ten blogiausiai atveju nusipirkęs. Nu, užsakau dar kopits didesnio, kur kas degalinė čianais autostrados. Pasiklausinėjau dėl mano metro. Sakė, tik tai įsirenginių parduotuvėse, kaip Sodimakas ar dar kas nors, o kadangi savaitgalis, tai niekur nepešiu. Tai bent hamburgeriukų užsisakiau. Porą išausiu ir toliau į trasą. Va tai va, šunis ilsisi. Čia. Jos čianais tikrai netrūksta. Nu va, jau galima sakyti, dabar vyksta aklimatizacija. Esu 1083 metrai virš jūros lygio. Tik tai smiego norisi. Bet manau, ne dėl to, kad kylų, o dėl to, kad pusantro hamburgerio suvalgiau tokio didelio ir tokio miego noris, bet dar vis bandai kažkaip prasijūdinti, kad neklapsėtų. Visiškai nėra mašinų, tai prasme, lengvųjų. Vieną kitą fūrą pravažiuoju, vienas kitas autobusas turistinis ar šiaip kažkoksai. Viskas. Dykuma. Visiškai nėra lengvųjų. Jaučiu žinojais dėl COVID'o irgi, kad apstabdytas tas turizmas. Va visokiai reikia čia. Failiukų, užpildymų, leidimų, kad važiuotum toliau. Iki Kopepo miestelį liko apie 140 km, bet man jau ragas. Prasme, man reikia pamiegoti bent 20 minučių. Sakė, sulips, o tada aš nuvažiuosiu nuo kelio. Ir bus čiau Aurimai. Ir kažkur stot. Čia bus gerai. 20 minučių.
daug, daug geriau. Pamėgau 20 minučių ir žadintuvas suskambo. Laikmatis tiksliau, ne žadintuvas. Gerai, biškai atgavau kvapą. Dar 10 minučių taip pagulėjau, pasidėjau. Jau geriau. Važiuojam. Continue straight onto Colibri. Upės išdžiūvusios. Ir štai, mes kopė po miestelį. Miestas, ne miestelis. Nu, net aukštesnių pastatų turi. Bet jo. 22 laipsniai. 8890 km mašina dabar turi. O mano sąskaitoj artėja link 7000. Toks truputį miręs atrodo. Jo. Švelni tariant. Tu atlėksiu iki pačių centriukų. Tu prasme, tie ghost town. Visiškai nieko nėra. Pravažiavau pusę miestelio, nei vienos mašinos beveik. Net kažkaip nejauku. Nu jo, dabar realiai pasižiūrėjau planą, kaip turiu ką elgtis, tai šiandien turiu pernakvot kažkur čionais, o paskui važiuoti link aklimatizacijos taško porą valandų link tų kalnų. Bet plemačkė, kai miestas yra dykumoj, nei miškelio, nieko. Tai susiras nakvynę, paskui gali užtrukti truputį. Ir tai niekas niekur nedirbo. Bet paguglinės radau tokių yra pusiau kempingėlių, tokių zonų žalesnių. Neaišku, kas ten dirba, ar ten šiaip tokie kaip free zonos pasisėdėjimo stovyklavimo, tai reikės gal nuvažiuoti. Nu va, viena kita mašina pravažiuoja. Nu, per mepsus prie kažkokio keliuko radau tokį pusiau miškelį, kažkas tai tokio. Pažiūrėsim, kas šiandien bus. Čia jau 7 km truputį už miesto. Miesto pakrašty. Nes nu čia tai ką, visur gyvenamieji namai, jokių daugiau aukščių, jokių parkų. Vienas parkelis buvo toksai kvadratinis mažiukas. O šiaip tai jis toksai, nu, netrodo pats saugiausias miestelis. O kažkokį ar tai kambariuką ar kempingą irgi šeštadienio vakarą sunkiai. Savaitgaliai šiaip apskritai viskas sunkiai juda. Būtų darbo dienas, dar. Dar jeigu diena būtų, tai tada tikrai kažką raščiau. Dabar nenoriu čia labai apsikrauti, kažkam skaminėti, kažką googlinti. Tiesiog va, žemėlapį pasižiūriu, tamsesnis plotelis yra, dykumoj. Gal tiks. Nu va, dykumoj radau miškelio. Šiokio tokio. Ten laistytuvas dirba, girdžiu. Ten toliau nuėjus, nu yra kur pasistatyti palapinę. Aišku, daug yra laus primėtyta, tai matomai toks mėgstamas taškelis chronelių. Aš pasižiūrėsiu, gal dar šitoje pusėje šitoks miškelis yra, gal čia dar kažką raščiau. Tai va tokios tas nukynės paieškos dykumoj. Jo, grinai, Namibija. Grinai. Ten biškai gal paprasčiau, mažiau civilizacijos, mažiau apribojimų, COVID-o nebuvo.
kur nori ten statykis palapinę. Čia neaišku, privažiuos policija, neprivažiuos. Ką žinau. Iš kitos pusės aš tai visai norėčiau dar likti rytoj šitame miestelėje, kad sulaukti pirmadienio činais ir tada galėčiau mano metrą nusipirkti parduotuviai. Tai tas man būtų labai gerai. Tai galvosiu, kaip čia ką daryti. Ok, tenais dar yra pora vietelių, kur yra galimybės teorinės nusimes palapinę. Gal dar biškį pavažiuosiu. Na štai, net ir man pavyko susirast nakvynę. Dykumo, kaip sakau, taip aš žodžiu, čia įlindau tarp miškelio, nu ne miškelio, medelių, o ten pagrindinė gatvė. Tai iš tiesų išjungu šviesą, čia automobilis sunkiai matosi. Nu, čia dar aišku dėl to, kad mano F4 objektyvas, bet šiaip tais visai neblogai, nes jau vieną kartą policija pravažiavo, aišku, aš tada dar pats buvau automobilyje ir važinėjau, ieškojau vietos. Tai blembačkė čia, jeigu taip užtiektų mane, taip jaučiu škrapštytų. Vien dėl to, kad visų pirma COVID-as, tai žmonės turi būti kažkur, nežinau, patalpose, plus komendanto valanda, ir plus net ne kempingas, tai va žodžiu. Čia, taip, čia tokia biški krumelė, ir toks ikolių dariukas, ir bam, čia mano palapinytė. Aišku, vaizdai tai liūdina. Va vieną kitą mašiną pravažiuojam. Svarbu policija nepravažiuotų, nes tada iškart pasitiraus mano, ką čia išvykiu. Tai šiandien aš čia ir praleisiu naktelę, tai tas va. Krumelių sustojo nuo gatvės, dar mašiną užstojo, tai čia aš nelabai matomas, tai tokios ir norėjau vietos. Na ir visur žemė dulka. Jo. Tiesa, tai dar turbūt, kad šitas miestelis bus paskutinė vieta, kur aš galiu išsidrošti lazdą vėliavai, kabinti jochos dėl salado smeigti. Tai jo, reikės rytoj pasieškot lazdelės išsipjauti, nes paskui tai jokio medžio, visiškai jokio medžio. Tai šiandien dar važiuodamas dykumoje pagalvau, o blemački, ką darysiu su lazda. Bet paskui ten, žiūriu, čia yra pasirinkimo truputį, bet ir tai labai kukliai. Taip, o dabar gal truputį paaiškinsiu, gal suprantama žmogiška kalba, tai čia yra kopė po miestelis, į kurį dabar atvykau. Nuo pat Santiago, kuris yra truputį žemiau, štai va čia. Žodžiu, distancija buvo truputį virš 800 km ir labai daug dykumų. Ir dabar čia viena naktis arba dvi, jau čia pagal savo poreikį. Tada važiuosim į kitą aklimatizacijos vietą, kuri vadinasi Laguna Santa Rosa. Čia reikia praleisti dvi naktis ir taip pat pahaikinti, pakopti ir žodžiu adaptuotis prie aukščio. Kopti nėra svarbu kur, svarbu kopti ir pratintis prie aukščio, aklimatizuotis, kitaip tariant. Po šitos nakties, po šitų dviejų naktų, tada važiuojama į Laguna Verde. Taip, tai čia irgi labai graži ir įdomi vieta. Nu, lagūna yra, galima maudytis ir panašiai. Šitą vietą dar yra aukščiau ir čia taip pat reikia kopti ir praleisti dvi naktis. Žinoma, reikia sekti savo organizmą. Ir aš noriu padaryti dar prie to papildomai ugnikalnį San Francisco. Nevada San Francisco ugnikalnis yra truputį virš 6000 metrų ir būtų labai geras taškas aklimatizacijai. Žodžiu, po Laguna Verdes tada jau toliau važiuojama iki Atakama Refugio Base Camp. Čia jau kelias visiška krūva. Ta prasme, čia jau yra išdžiūvusi smėlio vaga, tai yra reikalų nuo jau
ją važiuoti, tarsi čia dar normalus kelias, ir tada jau šokiai į tą prastą kelią, žodžiu, čia yra šiaip net dvi atšakos, viena sakoma smėlio, kita stiprių ir didelių akmenų, bet kol kas rekomenduojama smėlio. Ir tada važiuoji ir atvažiuoji iki refugio base campo. Tada čionais dar dvi naktis, aišku, reikia jausti save, reikia žiūrėti, kaip tu jautiesi. Ir tada refugio tėjos. Refugio tėjos yra paskutinis taškas, kurį kaip ir galima pasiekti automobiliu, bet šita trumpa atkarpa yra labai stati. Tai arba atvažiuosi, arba tau čia teks apie porą valandų eiti savom kojom. Tai čia jau priklausys nuo automobilio galimybių ir žiūrėsiu kaip pagal situaciją, oro sąlygos ir visi kiti reikalai. Tada nuo refugio atėjos, paskutinis taškas, čia yra toksai atvežtas konteineris, kuriame tu turbūt praleidi naktį, ir antrą nakties, trečią nakties maždaug kaip kada, tarp antros ir penktos ryto, priklausomai nuo tavo paties būsenos, nuo sąlygų, palieki base campą ir varai iki pat viršūnės. Tai šitas visas kopimas trunka 6-8 valandos kaip kada, ir pats treilas nėra kažkom labai sudėtingas, žinoma, vien dėl to, kad šalta, vėjas ir tu esi aukštoje altitudijų, tas yra sudėtinga, bet pats haikas iki čia nieko nėra latno ar sudėtingo. Čia būna truputį sudėtingiau, labiau kyli per sniegą, čia kačių dažniausiai reikia, iki kol pasieki kraterį, tada apieini kraterio briauną. Ir tada jau skaitosi ta pati sudėtingiausia Ochos del Salado dalis. Tai va būtent va šita pabaiga. Nuo čia, sakė, čia yra sunku. Ir čia jau lipi virvėmis. Tai tą aš virvę, kur nusipirkau, aš kai užlipsiu, pririšiu, ją nusileisiu ir ją paliksiu kitiem žmonėm. Tai va čia taip, ką žinau, 20-30 metrų yra grinai beveik vertikali uola, ne beveik, o vertikali uola, ir užlipus tu esi ant aukščiausio planetos world's highest active volcano. Tai va, toks tas planas, bet kokiu atveju, kad šitą ugnikalnį padaryti, kaip ir sakau, svarbiausia tai yra aklimatizacija, prisitaikymas, tavo kūno organizmo pritaikymas prie tos visos aukščių skalės, prie reto oro. Todėl step by step, niekur nereik skubėti. Tai kol kas aš turiu internetą, nes esu čionais, bet kai atsidursiu čia, žinokit, hebra, gali būt, kad vlogai dings savaitėj, gali ir dar ilgesniam laikotarpiui. Tai turėkit mintį, sėkit mano Garmino nuorodą, jinai visą laiką yra po vlogo apačią, aprašymu, būsiu pasijungęs tikrai. Ir tai lydi mane Dievas, tai lydi ir jūs. Čiau, šaiko.